Reikėtų pradėti nuo fasadų. Medžiagos, prie kurių parinkimo daugiausia laiko sugaišom, tai matyti yra šitas Kalkakmenis iš Kroatijos. kalkakmenis ir japoniškos plytelės ir be abejo tropinis kietmedis, tai daug gamintojų peržiūrėjom. Daug variantų, bandėm kiekvieną patikrinti, tarpusavį sudėti, koks galėtų būti raštas jų sudėtas. Vėl čia buvo ilga diskusija, kaip tą patį akmenį gražiai supjauti, sudėti, kad tai nebūtų tiesiog sudalinta lygiais kvadratėliais ir sukabinta ant fasado. Čia turbūt šitas akmuo jau gal, nežinau, 10 variantas, jeigu nedaugiau. Bėgant laikui labai gražiai gali toks šešėlis, kaip čia laiko patina. Labai gražiai gali užsidėti tą spalvą, gali kisti po biškį į gerąją pusę, į tokį prabangi senatvę. Plytelės irgi aibė variantų žiūrėtų, kol apsistota prie tikrai unikalaus gaminio, net nežinau, ar Lietuvoje yra kažkur tai dar sudėtos tokios japoniškos plytelės, jos pačios savo faktūrą, struktūrą matos iš išskirtinio dizaino. Savo projektą stengiamės susilieti su gamta kiek įmanoma maksimaliau ir šitos plytelės labai panašios į mūsų sklypą supančius pušų kamienus, atkartoja tą jų masteliškumą, spalvą, netgi vienas prie vieno galima pridėti prie to kamieno. Vertėjo važiuoti į Japoniją, bet dėl pušų tikrai. Tai yra kietmedis, tropinis kietmedis Ipė, naudojamas fasadui, terasom. Rinkomės iš Kumarumas Randubos Ipė, kuri galiausiai buvo pasirinkta kaip geriausiai mūsų nuomonė tinkanti prie šio statinio. Medžiai, kurie iš principo plienmedžiai, tai medžiai nepavaldus laikui ir nebereikalo iš taip toli vežami, kad tarnautų ir stovėtų ir nesikeistų metams bėgant. Matom granito pavyzdžius, kurie numatyti vidaus erdvėse, holuose, holų grindims. Tai yra granitas, bet ne šiaip granitas, tai išskirtinė medžiaga, išskirtinės kokybės granitas. Jis bus miksuojamas iš 2 tipų, tai Colonium White ir Perfect White. Šitas labai gražus žalias akmuo, nepaprastai gražus. Hole bus didžiosios sienos apdailintos šitų akmenių ir per vieną sieną bėgs vanduo. Vandens formos nesibaigia.